Istorinės paralelės. Laida Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Sveiki, čia Žinių radijas eteryje Istorinės paralelės, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien prieš 84 metus prasidėjo antrasis pasaulinis karas. Karo pradžia laikoma 1939 metų rugsėjo pirmą dieną, kai nacių Vokietija įsiveržė į Lenkiją, ko pasekoje Jungtinė karalystė ir Prancūzija paskelbė karą. Pasaulio valstybė susiskirstė į du blokus – sąjungininkus ir ašį. Sąjungininkais buvo Jungtinė karalystė, Prancūzija, Jungtinės valstijos, Sovietų sąjunga. Ašį sudarė nacių Vokietiją bei Italiją. Karas baigėsi 1945 metų gegužės mėnesį, kai nacių Vokietija oficialiai kapituliavo. Kare žuvo 50 milijonų žmonių, skaičiuojama, kad dėl karo sukeltų bado ir lygų mirė dar 19-28 milijonai žmonių. Šiuo metu Europoje vyksta dar vienas karas. Rusija puola Ukrainą ir grasina visai Europai. Kuo panašus ir kuo skirtingi šie karai, apie tai šiandien ir pasišnekėsime. Ir šiandien pas mus laidoje okupacijų ir laisvės kovų muziejaus direktorius Remigijus Černius ir daktaras Arūnas Vyšniauskas, Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimų centro vyriausiasis istorikas. Sveiki. Sveiki. Labadiena. Tai gal pradėkime nuo to, kaip prasideda karai, čia galima turbūt būtų daug šnekėti ir apie įvairius karus, bet pakalbėkime antrą pasaulinį karą. Remigijau, ar antrasis pasaulinis karas, jisai bet kokią kainą būtų prasidėjęs vis tiek? Jisai buvo neišvengiamas, iš esmės tai tuo metu dvi totalitarinės valstybės susikūrusios buvo, tai sovietinė Rusija, nu, galim vadinti Sovietų Sąjungą, Rusija, čia jokio skirtumo, iš esmės tai buvo Rusija. Ir trečiasis reikas, nacionalsocialistinis. Ir vieni ir kiti pretendavo užgrobti visą pasaulį. Jie apie tai ir kalbėjo, kad proletario revoliucija turi įvykti viso Europoje, paskui keliauti pergalingai per pasaulį. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes eksportuosim šitą revoliuciją. Nacionalsocialistinė Vokietija irgi sakė, kad jai reikia gyvybinės erdvės. Ir jinai plėsis. Tai abi šalis ruošėsi karui, Vokietija ginklavosi slapta, kiek žinoma istoriografijoje jai padėjo Sovietinė Rusija slapta. Sovietinė Rusija irgi, ypač kai Stalinas paėmė valdžią galutinai Sovietų Sąjungai, pradėjo labai smarkiai ruoštis karui. Ir tai žinoma iš istoriografijos, tokių pozicijų, tokių autorių kaip Suvorovas arba Soloninas, kurie įrodė, vat, Suvorovas, kuo nuostabus yra, jis antriniais šaltiniais įrodė, kad Rusija ruošėsi pulti. Soloninas tai patvirtino jau iš archyvų esančiais šaltiniais. Tai jeigu, va, kaip jūs minėjot, antras pasaulinis karas prasidėjo 39 metų rugsėjo pirmą dieną, kai nacistinė Vokietija įsiveržė į Lenkiją, tai sovietinė Rusija planavo maždaug veržtis į Europą 1942 metų Liepos mėnesį. Net Soloninas, jeigu neklystų, yra nustatęs datą, kad tai turėjo būti Liepos 6. Šiuo atveju labai svarbu mums paminėti Ribentropo Molotovo paktus, ar ne, sutartį tarp sovietinės Rusijos komunistų. Tai buvo prieš savaitę iki karo. Tai buvo prieš savaitę iki karo. Hitleris užsitikrino užnugarį, Stalinas skaičiavo labai paprastai ir aiškiai, kad Hitleris nusialins kariaudamas su Prancūzija, tarkime, Europai, na ir tada sovietų kariuomenė, raudonoji armija pergalingai įžengs į Europą ir nueis iki pačios Portugalijos. Apsiskaičiavo. O Sovietų Sąjungoje, aš bandau prisiminti, buvo kur nors ženklų apie tai, kad vat, ką jūs sakote, na, jūs sakote štai ką, kad visą laiką istorijoje atsiranda bepročių, kurie nori užkariauti visą pasaulį. Visą laiką tokių buvo nuo antikos laikų, kurie ieškodavo, ne tik nuo antikos, gal ir net nuo Egipto laikų, reiškia, kur dar paimt ko. Ir ta, vat, būsiu pasaulio valdovas. Bet, sakykime, Sovietų Sąjunga ar Stalinas tą kaip nors deklaravo. Hitlerio veiksmų tą buvo galima matyti, kai jis cirkeliais matavo, reiškia, kaukolę žmonių, kad jau jisai čia eis visą pasaulį vers arijų rasę, bet arba grinins. Bet Stalinas kaip ir netrodė, kad jisai kažkaip tą skeltų. Ar čia buvo matyti? Buvo. Absoliučiai buvo. Reikia, jeigu mes žiūrėsim nuosekliai nuo 1917 metų perversmo, tai iš tiesų atkreiptinas dėmesys, kad ką bolševikų partija visą laiką skelbė, kad turi įvykti pasaulinė revoliucija.
turi įvykti pasaulinė revoliucija ir va, Rusija yra pirma stotelė tik tai, o paskui tie, kiek žinom iš istorijos, mėginimai Vokietijoje, ar ne, jie visi buvo nesėkmingi. Nu, tai kominternai visokie. Taip, kominternai, taip toliau, ir, bet labai svarbu paminėti, kad Stalinas tada perėjo prie kito koncepto, kad iš pradžių vienoje šaly gali ta revoliucija įvykti ir viena komunistinė šalis, na, o paskui po to tos komunistinės šalies pagalba visam pasaulį gali išpysti iš pradžių Europoje, po to visur kitur, reiškia komunistinė sistema, ją galima importuoti. Tai čia ir buvo Stalino iš esmės žingsniai pirmi industrializacija ir visa kita, kad sukurt galingą pramonę ir jis pradėjo telkti visą kariuomenę prie rytinių sienų. Tik tiek, kad jis nesuspėjo visos sutelkti. Dėl to, va čia dažnai žino, dar tas stereotipas egzistuoja, kad čia tokie nieko nežinojo, Vokietija netikėtai užpuolė, tarp kitko egzistuoja šitas labai stipriai konceptas. Man teko su vokiečių istoriku kalbėtis, tai aš kai jam sakiau apie Suvorovo ir Solonino konceptą, jisai šypsojosi. Jam tai kėlė šypsnį, aš neįtikinau jo niekaip. Va, tai iš esmės tai kariuomenė, kuri buvo mokoma nesiginto pulti. Visi manevrai Raudonosios armijos buvo tik tai pulti, reiškia, buvo labai viskas paprasta. Įsiveržė priešas į šalį, per vieną dieną mes jį sumušam ir puolam į jo teritoriją. Va, taip buvo mokomi kariai. Jų doktrina, ta kabutėse visą laiką skeldavo, kad jie turi gynybinę doktriną, iki nežinau. Čia taip, bet čia ideologija, čia yra demagogija, iš tiesų kariuomenė buvo mokoma tik pulti. Ir jeigu vat, vėlgi pasikartosiu, jeigu paskaityti autorius Suvorovo ar Solonino, ten labai aiškiai jie rašo, kaip buvo apmokomi netgi aviatoriai, buvo mokomi skristi ir pulti. Tai, ir net iš mano tėtės laikų, kai jisai buvo į sovietų kariuomenę paimtas, tarnavo prie bombonešių, tai sako, mes iš oro bombarduodavom Londono maketus ir taip toliau ir visą kitą. Tai va čia yra, tai yra Chruščiovo laikai, galite įsivaizduoti. Tai va atšilimas, tai nieko nepakeitė. Arūnai, tai žvelgiant vėlgi tas paralelės istorinės, mes dabar šiek tiek apie tai kalbėjom, kad karas neprasidėti negalėjo. Dėl to, kad ir tiems ir tiems to karo reikėjo, ten imperijos, ten sienos, ten vokiečiai po pirmo pasaulinio karo apskritai jautėsi turbūt pažeminti ir reikėjo kažkaip tą savo atstatyti savivertę. Bet esmė ir antrasgi yra toks pat Stalinas, kur tu vis tiek turi skaityti su jėga. Ir dar trečia jėga yra vakarai, kurie tą ramiai stebi. Vis tiek ramiai, neramiai, bet tu supranti, kad jeigu kariausi, susidursi su keliom jėgom ir tokiais atvejais vis tiek ar skaičiavimų kokių nėra dedam ant stalo, kad nu, aš noriu būti pasaulio valdovo, bet dar niekam nepavyko ir pradėjus karą irgi gali nepavykti, nes labai daug galingų jėgų priešinsis. Pradžiai norėčiau patikslinti, tai iš tikrųjų yra sutartinė data rugsėjo pirmoji, nes tai buvo prasidėjęs Vokietijos-Lenkijos karas. O rugsėjo 3 britai ir prancūzai paskelbė karą Vokietijai, vykdydami savo sutartinius įsipareigojimus Lenkijos atžvilgiu. Ir tada... Čia tikroji data galima būtų sakyti karo, ne? Nu, galbūt de facto ir tai tik Europoje. Europoje. Nes jeigu mes pavartytumėm Amerikos vadovėlius, tai ten aiškinama, kad tik nuo Pearl Harboro prasidėjo tikrasis pasaulinis karas, kai Japonai, reiškia, užpuolė amerikiečių karinę bazę 41 metų gruodį, netgi ne 41 metų birželio 22, kada Vokietija jau ėmė kariauti su sovietais, bet tik tai, reiškia, gruodžio mėnesį. Nu, tai jie įsivaizduoja, kad be jų koks pasaulinis karas gali būti. Jo, o kada baigėsi, tai gegužės 8 45-ais, tai tik Europoje. Atominė bomba, kai... Ne, čia po to. Bet Europoje baigėsi karas. Ir čia netgi prieš keletą metų buvo toks nedidelis skandalas, kai tuometinis JAV prezidentas Donaldas Trumpas, minėdamas antro pasaulinio karo pabaigą Europoje, pareiškė, kad Jungtinės valstijos ir Didžioji Britanija nugalėjo nacius. Nepaminėjo, kad ten ir kanadiečiai buvo, australai, reiškia, ar Naujosios Zelandijos gyventojai, kurie irgi dalyvavo. Bet jie nereagavo, tai bet labai aštriai reagavo Maskva, ten užsienio reikalų ministerija, reiškia, mes žuvo, reiškia, mūsų 27 milijonai piliečių, tai gal mes čia pagrindiniai esam nugalėtojai, o tas Trumpas visiškai suignoravo. O Lenkai tai kaip atsako į klausimą, kodėl, reiškia, nuo jos prasidėjo
tas pasaulinis karas. Tai panašiai, vat, kaip ir kolega minėjo, dvi taktiškai suartėjusios totalitarinės valstybės siekė sugriauti joms nenaudingą Versalio taikos sistemą. O kada jos naikina Lenkiją, tai ta visa sistema ir žlunga, tada į teritorijų perdalymas, keičiasi sienos. Na, iš principo, Lenkija trukdė visiems tuo metu. Ne visiems, bet toms valstybėms, kurios pralaimėjo pirmąjį karą ir prarado iš tikrųjų nemažas teritorijas. Tiek Vokietija, tiek Rusija, nu jau po to, kuri transformavosi jau į Sovietų sąjungą. Ir netgi yra tokia pastaruoju metu populiarinti versija, kad tai antras pasaulinis buvo tarsi pirmojo tesinys su tokia nedidelė 20 metų tarpukario pertrauka. O žymus britų istorikas Alanas Džonas Persivalis Tayloras 1961 metais išleidęs knygą apie antro pasaulinio karo kilmę yra taikliai parašęs apie tų pasaulinių karų įtaką Baltijos šalių likimui. Pacituosiu. Pirmasis karas sugriovė senasis imperijas ir leido atsirasti naujoms valstybėms. Antrasis pasaulinis karas nesukūrė naujų valstybių ir sugriovė tik tris valstybės. Kokia? Estija, Latvija ir Lietuva. Įdomu. Gerai, tai padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Istorinės paralelės. Laida Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Tęsime istorinės paralelės, antrasis pasaulinis karas, ko Putinas išmoko iš Hitlerio, šiaip tokia darbinė tema, nes šiandien rugsėjo pirmoji ne tik tai mokslo ir žinių diena, bet ir šiaip formaliai tai yra antro pasaulinio karo pradžios data. Ir todėl mes šiandien bandome šnekėtis apie antrą pasaulinį karą, ieškoti panašumų tarp karo Ukrainoje, kuris vyksta dabar, ir tarp antro pasaulinio karo priežastys, eiga, motyvai ir kiti dalykai. Ir šiandien pas mus laidoje okupacijų ir laisvės kovų muziejaus direktorius Remigijus Černius ir Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimų centro vyriausiasis istorikas daktaras Arūnas Višniauskas. Remigijau, tai tęsiant toliau, Lenkijos klausimas, vat čia tam tikra prasme paralelė ir yra, tik tai aišku, galbūt netokia ryški, bet jeigu, sakykime, karas vyksta dabar dėl Ukrainos ir Ukraina pirmoji pakliuvo į šitą karą kol kas, nes čia mesgi nežinom, kuo jisai baigsis dar. Tai antro pasaulinio karo atveju karas vyko dėl Lenkijos, dėl prarastų teritorijų pirmo pasaulinio karo metais, bet iš esmės pirmasis taikinys buvo Lenkija. Nu, taip, čia tų paralelių galima atrasti labai daug. Iš tiesų, kad pavyzdžiui, jeigu teko skaityti kam nors Montefiori Raudonasis Stalino dvaras, tai po Ribbentropo Molotovo pakto, po aneksuotų teritorijų, kai užėmė Baltijos valstybės dalį Lenkijos, ten Montefiori aprašo labai tokį įdomų faktą, kad tada visa Stalino aplinka atėjo prie labai didelio naujo žemėlapio Sovietų Sąjungos ir kelias minutės visi tylėdami žiūrėjo. Kitaip tariant, caro laikų sienos buvo atkurtos, galima sakyti taip, nes mus labai veikia tas archetypas, tarkim, valstybės, vat, sakykime, Lietuva, kaip mes sakom Lietuva, nu tai toks yra išplaukęs dalykas, bet jeigu mes prisisegam ženkliuką su Lietuvos sienomis, ar ne, mes vat, taip tą Lietuvą ir įsivaizduojam tada. Tai vat reikia sakyti, kad inercija ir Staliną veikia labai, jie tą imperiją labai siekia atkurti, jeigu dabar žiūrėsim į šias dienas, ar ne, į Putino Rusiją, tai prisiminkim labai įdomų faktą, kad prieš invaziją į Ukrainą, ką jisai kalbėjo, ką jisai pasakė. Jisai liepė NATO nešdintis į 89 metų sienas ir sakė nesikišti šitą reikalą, nes nudegsit visi, kas mėgins, o prieš tai kokia visa retorika ideologinė buvo, kad nėra tokios Ukrainos, nu, kad čia iš viso nėra tokios tautos, kad čia nais kažkokia tai potautė rusų ir taip toliau ir taip toliau. Reikia visada atsiminti, kad yra tas posakis, aš neprisimenu, kuris politikas yra tai pasakęs ar mokslininkas, kad be Ukrainos nėra Rusijos imperijos. Brzezinskis. Taip. Ir čia faktas, kad Putinas pradeda atkūrinėti imperiją.
pradeda atkūrinėti imperiją. Ir kaip jūs teisingai užsiminėt, čia galėjo būti nebūtinai Ukraina, juk jie jau kariaudami Ukrainoje, ką pradėjo, kam pradėjo grasinti Moldovai. Ir dar neaišku, tai visiems iš eilės, taip. Ir net Baltijos valstybėm netiesiogiai, aišku, bet per tokius netiesioginius pasakymus, bet tai skamba labai aiškiai, kad nu, šitas karas, tai reiškia, šita invazija reiškia, kad... Iki Portugalijos žadėjo nueiti tiesą. Taip, tas mes ten jau nėra imperijos. Ten jau nėra, bet va, šitie pati Stalino aidai, ar ne, nes komunizmo nunešim iki Europos pačio galo. Tai čia tas pats veikia, ta pati manau, inercija ir įsidėmėkit, kad tas žmogus subrendo sovietinės imperijos logiausiais laikais, ar net ten prie Brežnevo, tai jis taip ir įsivaizduoja tą Rusiją. Tokia didelė vėl užimti Ukrainą, žiūrėkit, per 30 metų jie iš esmės sukorumpavo Ukrainą, ar ne, pastatė ten savo prezidentą, įsivaizduokit, karo vadas, saugumo vadas, man atrodo, ir krašto apsaugos ministras, buvo žmonės, kurie turėjo netgi vienu metu dvi pilietybės, Rusijos ir Ukrainos, kas yra nu, visai neįmanoma. Tai va, tai pasirodo, kad nuo 2000 metų tas žmogus atėjęs į valdžią Rusijoje, nu, ruošėsi atkurti imperiją ir veikė labai labai nuosekliai. Ta darė labai labai nuosekliai ir dabar, jeigu ieškom paralelių, va, Stalinas įsitvirtinęs apie 30 metus, ar ne, nu taip sąlyginai sakau, irgi ta visa industrializacija, visa kita, irgi labai pradėjo nuosekliai ruoštis užimti pasaulį, kaip ir Hitleris, va, tai tų paralelių yra ir čia nais taip, aš tai matau kaip rekonstrukcija imperijos, pastangas rekonstruoti imperiją. Tai, bet vis tiek, kažkaip, kai galvojai apie lyderius pasaulio ir tu manai, na, vis dėlto, kad išrenka lyderiai žmonės, kurie, na, vis tiek yra kažkiek gal paskaitę knygų, gal kažkokie labiau išsilavinę arba bent jau jiems suneša informaciją ir tu kažkaip mastai, kad, na, jie žino pasaulio istoriją, jie žino, ko baigėsi vienas karas, ko baigėsi ten ekspansiniai karai, ten invazijos visokios bandymas užgrobti pasaulį ir kad bus iš to pasimokę. Ir antro pasaulinio karo istorija taip pat parodė, kuo baigėsi tiems, kas staiga nu, puola kariauja ir žodžiu siekia gražinti kažkokias sienas. Ir va šitoj vietoj, kaip jums atrodo, nu, kalbant apie antrą pasaulinį karą, Ar Hitleris žino, kad, sakykime, vis tiek anksčiau ar vėliau teks kariauti su Stalinu, su Sovietų Sąjunga ir kad čia nelabai aiškiai baigtis? Ir kodėl vakarai taip lengvai šiuo atveju pasidavė Hitleriui? Nu, ką aš norėčiau pasakyti. Tai yra David Low karikatūra, kur daugelį istorijos vadovėlių eina susikabinę ir vienas už nugaros. Ir Hitleris ir Stalinas laiko pistoletą, jie nerodo, bet už antie, reiškia, laiko. Tai tas, aiškiai, buvo supratimas ir tai, aišku, lėmė ir britų, prancūzų poziciją, kad jie čia buvo nepuolimo paktas, nu, jam net smūgis. Bet nepaisant to, jie vis tiek tikėsi, kad anksčiau ar vėliau šitos dvi jėgos tarpusavė susidurs. Žiūrėkit, kada rugsėjo 3 dieną britai ir prancūzai paskelbė karo Vokietijai, o rugsėjo 17 įžengė jau šitų sovietų kariuomenę. Jei tai karo nepaskelbė, nors spauda tai rašė, kad čia ir sovietai įsiveržė, ir pats Lenkų tas vyriausias ginkluotojų pajėgų vadas irgi davė ritsmiglis sakymą, kad nesipriešin, nes tas buvo įskaičiavimas. Ir, nu, aš teko man klausyti Lenkų istorikų podcastų, reiškia, tų pokalbių laidų internete, kurios laisvai prieinamos. Tai jie veda link to, kad Lenkai suprato, kad galbūt mes karą pralošim, bet mes į karą stojam į koaliciją su Anglija ir Prancūzija, kurios, o už Anglijos dar yra Amerika, kuri tarsi neutralumą laikosi, bet perspektyvoje tai yra galimas irgi to alianso sąjungininkas, o reiškia vokiečiai bus stipriausi ekonomiškai Europoje, antroje vietoje pasaulyje, bet pirmoje vietoje tai buvo Amerika. Ir skaičiai, žiūrėkit, 1944 metais Amerika pagamino daugiau karo lėktuvų negu Vokietija per visus antro pasaulinio karo metus. 42 metais
Vokietijai baigėsi degalų atsargos, kurias jį buvo sukaupusi iki karo, reiškia, tolesniems, nu, taip, turėti rezervę. Po to jinai dar tų degalų ten galėdavo gauti, bet jau tie prieškariniai rezervai buvo pasibaigę. Ir va, prieš keletą metų lankantis Berlyne technikos muziejuje, ten yra tokia ekspozicija apie vokiečių karo aviaciją, tai antro pasaulinio karo jau tais paskutiniaisiais metais, 44-ais, 45-ais metais, vokiečiam trūko jau metalų, tai jie lėktuvo korpuso dalės, kai kurias jau gamino iš medžio. Ir ta, vadinasi, tas resursų karas, jeigu sudėt, su kokiomis jėgomis kariavo Vokietija, kiek reiškia gyvosios jėgos ir kiek materialinių resursų, ir sudėt, kas prieš jos kariavo, tai ten buvo nu, tikrai didžiulė persvara. Ir plius atominis ginklas. Dabar vėl visi, reiškia, labai susidomėjo po šito filmo Oppenheimer, kuris iš tikrųjų yra dabar iš tų visų filmų sukurto apie antrąjį pasaulinį karą, jis kaip tik didžiausią pelną atnešė. Tai vokiečiai irgi kūrė tą atominį ginklą, bet... Šiek tiek nespėjo. Nespėjo, kodėl nespėjo? Dėl to Hitleris, ką jis norėjo? Kad ir povandeninis laivynas būtų aukščiausio lygio, ir karo aviacija, ir geriausi tankai pasaulyje, bet kai tu išsklaidai, nepakankamas finansavimas. Viskas gaunasi nelabai gerai, ar ne? Jo, ir, ir be to Britai žvalgyba veikė, žinojo, kur maždaug tas yra daroma ir buvo diversijos ir, pavyzdžiui, Norvegijoje subombardavo sunkiojo vandens gamyklą, kuris reikalingas branduolinio ginklo sukūrimui, taip pat ir Vokietijos reiškia įmonės, o amerikonai Los Alamos ten, žodžiu, niekas negalėjo pasiekti dėkumo, jokia prieš aviaciją. Gerai, padarom trumpą pertrauką, naujausių žinios, po pertraukos pratęsim. Istorinės paralelės. Laida Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Tęsime istorinės paralelės, antras pasaulinis karas, ko Putinas išmoko iš Hitlerio, apie tai šiandien šnekamės ir šiandien pas mus laidoje okupacijų ir laisvės kovų muziejaus direktorius Remigijus Černius ir Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimų centro vyriausias istorikas daktaras Arūnas Vyšniauskas. Tai Remigijau, tęsiant toliau mūsų tyrinėjimus, aišku, mes čia ieškom tų paralelių tarp dabartinio karo Ukrainoje ir tarp antro pasaulinio karo. Nežinau, kokias jūs dar matote paralelės, nu čia tas darbinis pavadinimas, ko Putinas išmoko iš Hitlerio, nes nu, labiausiai čia lyginame mes šiaip Putino veiksmus su Hitleriu, tas noras užkariauti pasaulį, nežinau, kiek aišku Putinui tikrai rūpi imperijos sienų atstatymas ir kiek jam rūpi šiaip veikimas vidaus auditorijai, nes kai tik Putino reitingas krenta, tai pat jisai bando kur nors kariauti, ką nors užimti ir ką nors gazdinti, tai čia dar antra dalis yra šito reikalo, bet vis dėlto čia ir Arūnas kalbėjo ir apie kariuomenės, apie Vokietijos kariuomenę, kiek jinai buvo stipri ir kada jai baigėsi resursai. Tai mes galim kažkaip palyginti, pavyzdžiui, su kokia kariuomenė pradėjo karą Putinas Ukrainoje ir su kokia, sakykime, Hitleris karą Europoje ir skirtumai dideli, maži. Paralelės tokios gan akivaizdžios, kolega Arūnas minėjo, kad nu, Hitleris iš tiesų pradėjo kariauti prieš stipriausias ekonomikas ir, kaip minėjau, 44 metais išsekęs buvo absoliučiai, nes nu, Amerikos ekonomika galinga buvo ir jinai sugebėjo maitinti Rusiją tuometinę ir padėti ir Anglijai taip pat ir patys įsitraukti karą. Dabar žiūrėkit, Putinas kariauja prieš Ukrainą, bet Ukraina remia stipriausios pasaulio ekonomikos, Europos Sąjunga ir Jungtinės Valstijos. Ir mes akivaizdžiai matom, kaip tai veikia. Ne
tik, kad visi embargai Rusijai yra uždaryti daugelis dalykų ir jau ten perka kažką iš Šiaurės Korėjos ir taip toliau ir taip toliau. Be abejo, jie pasigamins kažką, kaip kolega minėjo, gal vietoj metalo medį pradės naudoti. Vis tiek jie tą turi pramonę ir taip toliau. Bet dabar jau akivaizdu, žiūrėkit, kaip sumažėjo apetitas, kaip jisai redukavosi. Iš pradžių jie manė per 3 dienas paimti Kijevą. Reiškia, paėmus Kijevą viskas. Jau tengi restoranai buvo 1000 vietų užsakyta restoranuose atšvesti pergalę. Ir net užsienio ambasadoriai sakė, kad iš tiesų daugiau 3 parų nedavė ukrainiečiams jau kai ir kalbės. Paradinės uniformos sulankstytos buvo. Jo, sulankstytos, jo. Čia modanėliuose, taip, jau čia per 3 dienas ateisim, apsirengsim, praparoduosim, raisim degtinės gerti, ne šampano, aišku, degtinės. Tai va, tai dabar akivaizdžiai matosi, žiūrėkit, iš esmės viskas nugravitavo į rytinę dalį, ar ne, kas ir buvo nuo 2014 konflikto, ir liko dar Krymas. Štai vėl grįžo į pradinę invazijos situaciją, 2014 metus. Tai reiškia jau paralelė labai akivaizdi, Rusijos ekonomika irgi pradeda klimti. Tik tai klausimas kitas, mes visat kai taip kalbam, kad sako, gal žmonių nepasitenkinimas kils ir taip toliau ir taip toliau, be abejo žmonės bėga iš Rusijos, nenorėdami tarnauti, bet reikia atsiminti, kad diktatūrose mažai klausia žmonių nuomonės, reiks įves, kad 24 valandas dirba gamyklos ir viskas, pastatys aplinkui spec dalinius su automatais ir dirb, kaip prie Stalino būdavo, vat šitą gali pajungti demokratijose sunkiau ir kai mes dažnai dabar kalbam, kad mažokai duoda Ukrainai ginklų ir taip toliau, mes turim atsiminti, kad po to, kai žlugo Sovietų Sąjunga griuvo, buvo įtikėta, kad prasideda toks taikos amžius ir atsirado toks, aš nežinau, kaip čia įvardinti, gal pacifikacijos tokia ideologija, kad mums reikia labai mažinti kariuomenę, kas atsitiko Vokietijoje, tarkim, suvienijus Vokietija buvo 500 tūkstančių Vokietijos kariuomenė, jeigu aš neklystu, kiek kas pasakys, kiek dabar liko. Ir dėl to ta maža labai pagalba, nes reikia pagamintos tankus, patys turi mažai, reikia pagamintos pabuklus, čia aš jau nekalbu, kad aišku, reikia apmokyti lakūnus, ir kad mokėtų naudotis naikintuvais, šiek tiek kitas dalykas, bet štai ką davėte 30 metų. Ir Putinas tą išnaudojo visi, nors streamai ir taip toliau, atsiminkim, korumpavo Europą pakankamai, mes žinom puikiai kai kurios politikos Vokietijos, ar ne, kur matom tos uodegos išlenda. Tai štai, tai Putinas matosi, kad strategavo labai aiškiai, kad aš korumpuosiu Europą, tada Europa nekreips dėmesio į visą tai, o tada aš padarysiu labai galingą kariuomenę, investavo nemažai kariuomenę, bet tradiciškai Rusija įvagė, aš dėl to manau, kad ten jiems ir nenusisekė daug kas, manė, kad tankų turi tiek, turi žymiai mažiau ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Susidėjo labai daug faktorių ir Putinas dabar, kaip pasakyti, jis metė iššūkį tikrai labai stambioms ekonomikoms, demokratijoms, kur vis tiek yra vertybės, kaip mes besakytumėm, vis tiek gaila, kad aišku šiuo metu neturim Reiganų ir Tečer, arba tokio lygio politikų, bet vis tiek Europa laisvas pasaulis stojo gint laisvės, kitaip tariant. Jis duoda tiek, kiek gali dabar duoti. Tiek va gali duoti. Toliau duos daugiau ir taip toliau. Bent jau mano tokia nuomonė, daugelis gal čia mato suokalbio teorijų, kažkokių dar kažko, aš manau, kad čia tas 30-metis pacifikacijos šitą davė. Arūnai, žvelgiant į, sakykim, karo veiksmus Sovietų Sąjungos teritorijoje nuo 41 metų birželio 22 dienos, ar galima sakyti, kad Putinui panašiai sekėsi Ukrainoje, sekasi dabar, kaip Hitleriui užpuolus Sovietų Sąjungą? Yra kažkokios paralelės, kad labai toli, iki Maskvos jisai nedaėjo, bet kokiu atveju. Ir sakykim, jau galėjo susivinioti jisai meškeres, ar nesupratęs, kad to karo nelaimės Hitleris. Ar čia būtų paralelė, kad laikas jau ir Putinui vinioti meškeres? Čia kolega minėjo apie 3 dienų, reiškia, planą, tai man šiek tiek paralelė su Hitlerio Blitzkriegu, ne? Kuo greičiau, nesupratimas tai buvo, gal nebūtinai pasipati, bet generaliteto Wehrmachto vadovybei, kad ilgalaikis karas Vokietijai nieko gero nežada, todėl reikia duot vienu smūgiu Stalinui, ne, užimt Maskvą, paskui išėjt. Okay, 2 savaites planavo, per kiek laiko Blitzkriegu? Tai čia reiškia Lenkija, tai taip. Bet tai, ką pasiekė Liepos mėnesį 41 metų, tai generolas Halderis jau buvo rašęs į savo dienoraštį, kad karą mes laimėm. Atrodė pergalė čia pat ir kai jie prie Maskvos, tai
vokiečių karininkai pro binoklius jau matė Kremliaus bokštus ir netgi kažkoks ten priešakinis žvalgybos dalinys pasiekė metro liniją, ne metro, kažkokį tramvajų galutinę stotelę, kur, iš kurios jau buvo galima nuvažiuoti į Maskvą. Va, nu, čia iškeliamas generolo Šalčio faktorius, nes kaip tik ten netikėtai anksčiau buvo žiema ir labai šalta, žodžiu, ten ir tankai stoja ir visa kita. Bet va, kitas vokiečių generolas, Tomasas, atrodo, jie buvo pradė, kuris buvo atsakingas už logistiką. Tiesiog rugpjūčio mėnesį sakė, kad karą mes tai pralaimim. Kodėl? Logistika, tu pažiūrėk. Toli vežti kada, dešras. Kada jie turi plėstis, o Stalinas su savo petilietkomis prieš karą, ką jis padarė? Jis sukūrė antrąją industrinę bazę. Jis paveldėjo iš carinės Rusijos tam tikrą, kurie šiaip nebuvo jau prasta. Be, dalį prarado, kaip, pavyzdžiui, Riga, tai taip, čia irgi buvo. Lietuvoje čia nebuvo didelės pramonės, bet, pavyzdžiui, Riga buvo svarbus pramoninis centras. Bet Donbasas ten, čia dar caro laikais. O ten Urale ir už Uralo faktiškai buvo, panaudojant prievartą, sukurta nauja industrinė bazė, kuri taip pat galėjo gaminti ginklus. Ir kodėl Hitleris paskui nepaėmęs Maskvos veržėsi link Volgos prie Stalingrado ir suprato, kad kol aš nesunaikinsiu tos antrosios Stalino karinės bazės, tol jie atnaujins resursus, gyventojų jie turi daugiau negu vokiečiai, karo pramonė toliau dirbs, čia dar įsijungia vakarai, ir Stalinas galėjo koncentruotis į tam tikras ginklo rūšis, konservų ten galėjo amerikonai duoti, ten tų, reiškia, kur džipai tie irgi davė ten visokių kitokių dalykų, tai jis galėjo, pavyzdžiui, tankus, į aviaciją, ir jie gamino, gamino, ir kilo, ir bombardavo, ir ten šaudė tuos kožedubas su naikintuvais ten, kiek jis ten numužė, ten tris kartus gavo Sovietų Sąjungos didvyrio žvaigždę. Tai va, tai... Bet kada Hitleris suprato, kad, jau viskas jam... Ne 45 metais. Jie tikėjosi stebuklo karo pabaigoje, negi buvo kalma, kad va čia kūriama Wunderwaffe, kažkoks stebuklingas ginklas. Ir, pavyzdžiui, raketinė technika, tai vokiečiai turėjo geriausią pasaulyje. V1, V2, ir jau jinai veikia, bet ji pasirodė neefektyvi, nes jeigu tu paprastą ten sprokstamą užtaisą, nu tai kokį jinai ten žalą gali padaryti. Bet jeigu jie būtų spėję sukurt atominę bombą, kur maždaug ananaso dydžio į tą raketą įstatai branduolinį užtaisą, tai karo eiga galėjo pakrypti dar visai kitaip. Va, be žodžių, ir logistika, pažiūrėkit prie Stalingrado. Tai kiek, kokios linijos. Ir plus nepavyko išeiti į Kaukazo naftą, reiškia, link Kaspijos. Irgi nepavyko prasimūti. Žiūrėkit, visą laiką labai svarbus, čia jau mes į pabaigą artėjom, labai svarbus tas naratyvas yra, kaip turi baigtis karas. Ir kažkodėl nesibaigė antrasis pasaulinis karas ties Vokietijos sienomis, ar ne, išvarant, reiškia, Hitlerio kariuomenę į Vokietijos teritoriją ir sakant, nu, čia baigėsi viskas. Bet kokiu atveju kapituliacija įvyko Berlyne. Tai va, tie naratyvai, kaip jums atrodo, įmanomi karo pabaigos, apie kurias čia šneka dabar, jeigu tik tai bus išvaryta rusų kariuomenė iš Ukrainos, žiūrint į lyginant su antruoju pasauliniu karu? Nu, čia sudėtingas iš tiesų klausimas, tai žiūrėkit, analitikai kalba labai paprastai ir aiškiai, išvarius rusų kariuomenė iš Ukrainos, Putino režimas vis tiek lieka, ar ne? Ir vėl kalbam apie tai, kad jis gali po kiek laiko atsigauti ir vėl smogti Ukrainai. Tarsi, nu kas sustabdysi? Kitas dalykas, jeigu šis karas lemtų tai, kad dabartinė Kremliaus junta žlugtų, ar ne?
Ir prasidėtų tokia Rusijos dekonstrukcija, na, kaip Sovietų Sąjungos, kad 90-ais metais, 91-ais po pučio ypač. Tai tada būtų visai kitaip gal sprendžiamas iš tiesų klausimas, nes nuolatos vėlgi keliami tokie dalykai, o kas yra Tatarstanas, o kas yra Čečenija, kam tai turi priklausyti, gal tai nepriklausomas valstybės. Ir tada gal galima ta baigtis, ką jūs ir sakėt, kad iš tiesų ta pati pralaimėjus Rusija galėtų imti keistis. Na, atsisakyti to imperinio naratyvo, tarkim, kažkokio šovinistinio. O galėtų? Nes vat, mes sakom, tarsi, jeigu nueitume iki Maskvos ir Ukrainos kariuomenė ir neliktų ten Putino, bet šovinistinė Rusija, jinai toliau egzistuotų, ten tų putinukų priauktų, man atrodo, gana greitai. Gana greitai, taip, tai yra despotinė tradicija nuo 15 amžiaus, ar ne, kai susiformavo šitą valstybę, tai iš tiesų labai sudėtinga kalbėti, nes kartais net Rusijos demokratai, su kuriais teko kalbėti bendrauti, nu, opozicija. Iš tiesų, jie palaiko taip iš esmės kartais net, nu, va, tokia imperinė, ne šovinistinė, bet, nu, va, Rusija turi būti Rusija tokia, jinai negali čia dekonstruotis kažkaip, kad tautos ten esančios negalėtų sukurti valstybės ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, žinokit, labai labai sunku prognozuoti, nes o kokia kariuomenė eis iki Maskvos, o kaip tada reaguos gyventojai, tarkimo, ar neprasidės tas, kas prasidėjo per antrą pasaulinį karą ir taip toliau, nu, atsiras tokia masinis gal pasipriešinimas. Čia yra labai sudėtinga, Rusija yra labai didelė ir mums kažką tai labai nuspręsti yra sunku. Yra svarbiausias, aišku, dalykas ir labiausiai linkėtinas būtų, kad vat, ta visa šutvė Putino griūtų, žlugtų. Va tada gal galima būtų kalbėti apie kažką tai kitoniško. Reparacijų klausimas, Arūnai, iš tikrųjų buvo svarbus po antro pasaulinio karo, kaip tai atrodė, jeigu trumpai ir kiek tikėtina, kad, pavyzdžiui, po šito karo kažkas būtų panašaus? Taip, keliamas tus klausimas, o dėl antro pasaulinio karo, tai Lenkų istorikai iš esmės laikosi Hitlerio centristinės antro pasaulinio karo genezės, nors dabar jie rašo, kad tai buvo Voinat Vustrona, iškiai iš abiejų pusių, bet vis dėlto pagrindinis kaltininkas yra Hitleris sukėlęs antro pasaulinį karą. Ir šita koncepcija Lenkams naudinga tuo, kad jie jau maždaug 20 metų tą kėlė klausimą, kad o kada vokiečiai už tos karo nuostolius mums atlygins, kai ten 80% Varšuvos sugriauta, kai žuvo, kaip jie sako, 6 milijonai gyventojų, iš jų ten apie įskaitant 3 milijonus žydų Lenkijos piliečių. Tai kada tai bus atlyginta. Ir dabar praeitais metais užsienio reikalų ministras Lenkų Zbignevas Rau pasirašė diplomatinę notą, įteikė Vokietijai, kad pagal mūsų paskaičiavimus jūs turit sumokėti 1,2 trilijono eurų. Nu, jie zlotais pasakė 6,2, bet konvertavus eurus. Tai reiškia 1,2 tūkstančio, ne milijonų, o milijardų eurų, tai metinis Vokietijos biudžetas tiek neišneša, netgi ten Nu, čia buvo skandalas dėl to, iš tikrųjų, jo, bandė suprasti, ko Lenkai nori, iš tikrųjų. Tai Lenkai pasakyti, nebūtina iš karto viską, nu, dalyjim galima ten, paaiškinti, per keletą dešimtmečių. Vokietija nesileidžia į kalbas, ten jie randa tam tikrų teisinių argumentų, nors, pavyzdžiui, jau man žinoma, kad kai kurie, nes tai reiškia, kad ir už holokaustą vykdyta vokiečių Lenkijos teritorijoje, tai vokiečiai dabar Lenkija irgi turėtų sumokėti. Ir kiek man žinoma, kai kurie įtakingi Amerikos žydų rabinai jau morališkai jau palaiko šitą Lenkijos reikalavimą. O nauja impulsą šitam reparacijų klausimui, tai suteikė jungtinių tautų, reiškia, priimta rezoliucija praeitų metų lapkritį, kur jinai nėra įpareigojanti, bet iš esmės pasisakoma už tai, kad kaip baigsis karas Ukrainoje, Rusija taip pat turėtų mokėti reparacijas. Ir vat, yra toks populiarus, reiškia, YouTube, reiškiasi Gordonas, reiškia, ukrainiečių žurnalistas, tai sakė, už kiekvieną žuvusį ukrainietį maždaug milijoną turės sumokėti rusai. Ne rublių, ten dolerių.
Ir sumokės, kurie dėsis, kaip taip, sakoma, anksčiau taip, ar vėliau taip. Vis tiek teks. Tiek šiandien laidoje mūsų ačiū visiems uždėmės. Tai buvo istorinės paralelės. Mūsų svečiai Remigijus Černius ir Arūnas Vyšniauskas pasidalino savo įžvalgomis apie antrąjį pasaulinį karą, palygino su dabartiniu karu Ukrainoje. Ačiū visiems, kas klausėsi. Iki kitų kartų. Istorinės paralelės. Laidą Istorinės paralelės remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.